Lietuvos nepriklausomybės nutarimas. Lietuvos tarybos 1918 m. vasario 16 d. Vilniuje pasirašytas dokumentas, skelbintis, kad atkuriama Lietuvos valstybė. Ir ji atsižada nuo visų valstybinių ryšių, kada nors buvusių su kitomis tautomis. Tolimesnį valstybės likimą bei santvarką pavesta kurti steigiamajam Seimui. Dokumentas pasirašytas Vilniuje, Pilies gatvėje 26, po to, kai daktaras Jonas Basanavičius rado kompromisą tarp dešinesnių ir socialdemokratinių pažiūrų politikų. Šiuo metu čia veikia signatarų namų muziejus, Lietuvos nacionalinio muziejaus filialas. Po nepriklausomybės atkūrimo paskelbimo Lietuvą toliau valdė vokiečiai. Jie reikalavo, kad Lietuvos taryba paskelbtų amžinąją sąjungą su Vokietija, tačiau lapkritį Vokietijoje kilus revoliucijai, Lietuva liko neprijungta prie Vokietijos ir Lietuvos nepriklausomybė buvo galutinai pripažinta. Sovietų Rusija nepriklausomybės nutarimą pripažino 1920 m. Liepos 12 d., pasirašydamas su atkurta Lietuva taikos sutartį. 2017 m. kovo 29 d. Vokietijos užsienio reikalų ministerijos politinėme archyve Berlyne rastas vasario 16 Lietuvos nepriklausomybės nutarimo. Egzempliorius lietuvių kalba su signatarų parašais. Nutarimo tekstas. Lietuvos nepriklausomybės nutarimo tekstas. Nutarimas. Lietuvos taryba savo posėdėje vasario 16 d. 1918 m. vienu balsu nutarė kreiptis į Rusijos, Vokietijos ir kitų valstybių vyriausybę šiuo pareiškimu. Lietuvos taryba, kaip po vienintelė lietuvių tautos atstovybė, remdamas pripažintąją tautų apsisprendimo teisę ir Lietuvių Vilniaus konferencijos nutarimu rugsėjo mėnesio 18-23 dienomis 1917 m., skelbė atstatantį nepriklausomą demokratiniais pamatais sutvarkytą Lietuvos valstybę su sostinė Vilniuje ir tą valstybę atskirianti nuo visų valstybinių ryšių, kurie yra buvę su kitomis tautomis. Drauge Lietuvos taryba pareiškia, kad Lietuvos valstybės pamatus ir jos santykius su kitomis valstybėmis privalo galutinai nustatyti kiek galima greičiau sušauktas teigiamasis Seimas. Demokratiniu būdu visų jos gyventojų išrinktas. Lietuvos taryba pranešdama apie tai vyriausybei prašo pripažinti nepriklausomą Lietuvos valstybę. Paskelbimas Lietuvos aide ir Vokiečių administracijos reakcija. Lietuvos aidas, kuriame visuomeniai buvo paskelbta apie Lietuvos nepriklausomybę, Vokiečių okupacijos metais buvo griežtai cenzūruojamas. Žinodama, kad nutarimo paskelbimas supykdys okupantų administraciją, Lietuvos taryba įsakė Martyno Kutos spaustuvėje spausdinti kelis šimtus laikraščio egzempliorių 3 dienas prieš cenzoriaus peržiūrą. Vasario 18 dieną tekstas buvo perspausdintas Vokietijos laikraščiuose. Vokiečių valdžia nusprendė sunaikinti Kuktos spaustuvę, bet anksčiau išleisti Lietuvos aido egzemplioriai pasiekė lietuvius tėvynėje bei užsienyje. Vėliau nutarimo platinimas paskelbtas nelegaliu, laikraščiai konfiskuoti, Petrui Klimui pasisekė paslėpti maždaug 60 vienetų. Dviejų originalų suradimas. 2017 m. kovo 29 d. Vokietijos diplomatinėme archyve Berlyne Vytauto didžiojo universiteto profesorius Liudas Mažylis rado vasario 16 Lietuvos nepriklausomybės nutarimo originalą lietuvių kalba ir vertimą į vokiečių. Kalba Lietuvos policijos kriminalistinių tyrimų centro ekspertai nustatė, kad nutarimo originalas surašytas signataro Jurgio Šaulio ranka. Signatarai. Vasario 16 nutarimo tekstą rengė Jonas Vileišis, Petras Klimas, Mykolas Biržiška, Steponas Kairys, o pasirašė 20 tarybos narių. Saliamonas Banaitis. Jonas Basanavičius. Mykolas Biržiška. Kazimieras Bizauskas. Pranas Dovidaitis. Steponas Kairys. Petras Klimas. Donatas Malinauskas. Vladas Mironas. Stanislovas Narutavičius.
Alfonsas Petrulis. Antanas Metona. Jonas Milgevičius. Justinas Taugatis. Aleksandras Turginskis. Jurgis Šaulys. Kazimieras Šaulys. Jokūbas Šernas. Jonas Vailokaitis. Jonas Vileišis.